skiriasi. Blender Lietuva šuoliuoja neįtikėtinu tempu paskutiniu metu. Dėl to nusprendžiau išleisti šį video patvirtinimą, kad mes surinkome 75 prenumeratas ir mūsų laukia jau trečioji gatvės vaikų dalis. Kas nematėte pirmos ir antros dalies, būtinai peržiūrėkite, būtinai. Jūs pamatysite, jeigu neperžiūrėsite, jūs net nesuprasite, ko netenkate. Taigi, iki kitų susitikimų.